Nu tai kon jūs nekilnojama turta brokerė. Tai šiandien, kaip ir buvau planus, važiausiam apžiūrėti, kokį nusipirkau butą. Bet prieš važiuojant norėčiau pasakyti, kad už 2 savaičių, kiek savaitgalį, mes susitinkam festivalį Naktigone. Liepas 21-23 Veisiejus. Tai žodžiu, tikrai išskirtinis Lietuvos fests. Link su festivaliaus aprašym paliksiu video aprašymą. O dabar važiuojam. Tai jo, iš tikrųjų, kuo dabar esmė? Dabar mes važiuojam į butą, katro aš nusipirkau, bet dar ano nemačiau. Tai iš tikrųjų tiesiog šiepki, marinau vien vakar, skrolinu intikį ir galvoju, būtų visai įdomia pažiūrėti, kaip veik elektroninis varžytinis. Nu, ten, kur antstolė areštuon būtus, mašinas, dar visokį turtą ir paskiau pardavinė varžytinės. Galvoju, reik nueiti ir pažiūrėti, kas gerai ir telčius. Tai tiesiog atsidariau telčių varžytinis ir žiūro ir vienas būts. Mažas, ten ir bendra bučiaus tipo nams. Tai ten 18 kvadratų kambarys, būts galėjom tie pasakyti. Žiūr, 2500 eurų. Nu, galvojit, kažkaip nesamonė. Nebūm tokių kain. Aišku, telčius jaučių nėra labai populiars tokiai būta, bet ten kažkur Vilniaus kaunį, nu tai pelno studentams, tai ypač. Ir aš kažkaip iš kartų susidomėjau, galvoju, plemba, reikia gal nusipirkti. Žodžiu, tas pats skelbėms, be jokių nuotraukų, be niek, ten tiesiog parašyts plots ir daugiau visiškai niek. Jokios daugiau informacijos. Bet tai jie pagalvojau, kadangi tokį kainą, tai gal nėra ten būtin apžiūrėti. Pačios varžytinės buvau tik ta vienas dalyvis, visiškai nebuvau daugiau jokių susidomėjus žmonių. Tai pačios varžytinės jau buvau vykdomus antrą kartą, nes pirmą kartą, kai pardavinė, tai buvo apie 80% vidutinis rinkos kainas, nieks nesusidomėjai. Paskui buvom pakartotinis antrą kartą, tai tad pardavinė už 100% vidutinis rinkos kainas. Ir tad, kai laimėjau varžytinis, ten susisiekiau su antstoliu, sakau, kad galėčiau paimti buto raktus. Sak, tai ten nėra jokių raktų, sak, ten tiesiog ir su medvaršės užsuktus duris ir viskas. Sak, na, eis atsisuksi duris su elektriniu suktuku ir įeisi, vėl. Okei, galvoj. Tai jo, tie apgavos, nusipirkau apleistą butą už 2500 eurų. Ir dabar mes savo nuvažiuojam apžiūrėti. Tai jo, šitą visi įrunkę, katru gali prireikti mums šiandien. O va čia šitą pats nams. Šiaip. Šiaip, man atrodo, turėjo tuntą būti ten. Ir panašu, kad ir plastikinis longs. Tai čia jau ir sutaupyti 500 eurų iš kartų. Šitą keim, kokie aparatas to. Kažkas balkonį drabužis džiovinas tiesiog. Čia atėna ir parūkyti ir drabužis pasidžiavoti. O čia yra mono butuks. Va, būtent tos durys. Būdavo spin kažkai. Čia šita bus užsukta. Čia. Bandom įsilaužti. Nu, kam bandom pažiūrėti.
Iš tikrųjų norėjau pirmoji vakarienį apturėti savo naujam būti, bet neišdrįsau, žinok, neišdrįsau, tai tiek išėjti lauką ir biškį laukį pavalgyti. Tai šiandien iš tikrųjų kartu su mumis į butą turėjai kartu eiti mamos konservą, bet dėl to esamo kvapo ne pat geriausia vieta pietauti, vakarieniauti. O šiandien, kadangi yra vasara, tai galvoj, končių pasiimti iš mamos konservų. Tai šiandien mūsų diena bus saldi. Su mamos konservais ir braškių džemu. Pist, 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 pist. Žiaurė, gersi pakavėms. Tai šį kartą gavau konservukus, atsidarau. Žiūr, tas toks fains užvalkals ant viršos. Tai turėm ir braškių, ir dar vienas, ir vyšnių džemas. Pist, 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 pist. Visų pirma paragaujam. Aš kartas tiesiog paprastą mėgstu. Umbulkėlis, kažko saldaus. Pist, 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 pist. Nu, galit ginčytis, galit nesiginčyti, nu, bet konserva ir turbūt pats universaliausias mais, nes visur tink, tink, tai kelionėm tink. Jeigu būtą nusipirkot, pirmą vakarienę žiaurę gerą tink. Tink numus, jeigu tink, valgyt darytais. Nu va, ir dar čia, ir čia, ir čia, ir čia, ir čia, visur tink. Tai jeigu norėtumėt paragauti, pavyzdžiui, tokių džemukų, kur aš kon tik pystinau. Pys, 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 pys. Arba kažkokių kitokių konservukų, tai viskas skonį jums reikėtų padaryti, tai tiesiog nueiti į www.karakara.lt ir su nuolaidos kodu samoška 25, jūs gausite netgi 25% nuolaidą. Seniau būdavo 20, šį kartą 25. Tai skanių jums pietų, skanios vakarienės, o mes dar šokam į viršų dabaigti savo kambariaus. Bet kap baba pasakytų, su maistu žais negali. Eina savo, reikia greičiau longą atsidaryti. Eik tu savo. Nai, stikims longą. Eina savo. Šiaip, kuo aš galiu pasakyti, geriau negu tikėjaus. Bet kaip smert. Jo. Vienas ir super dalyks, kad ir kanalizaciją iškart matau. Dėl ko man buvo didžiausias klausimas, kad žinčia reikės atvesti kanalizacijai, ar bus, tai pasirodo ir. Tai aš žiūrėk šitą posį. Čia ir duris tiesiog. Čia iškart tūliks. A, čia buvo pasidarint tokio žalaidėlį šitą, jo, čia galėdavo pašėkti, nei. Čia pašėkdavo, nei. Nu, čia turbūt šiukšlėni to veito. Čia dušas. Čia dušas, bet kažkas jau visko nusisoka. Šiaip geras dalyks ir atvesti vomžę naują. Rozetis irgi naujas. Čia netgi yra plytėlis išklotas, čia virtuvė irgi yra plytėlis išklotas. Toks virtuvinis. Šiaip dar drabužių neblogų matau. Kažin, bėg bandau. Ne, bandau ir užsukti. Jis pat pradžių pagalvojo, kad čia yra kažkoks muzikinis centras. Bet čia pasirodo ir dujini. Bet panaš tikrai tai seną muzikinį centrą. Oi, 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 oi. Wow. Čia matyt gyventoje ton hatą palieka per kalėdus, nes eglutį ir papuošta.
nuo kelintų metų šitą įdomią. Šiaip nėra aš kelintų metų kalendorius, bet kad vasarios 28 ir žydukai, tai tas yra aišku iš kartų. Vėl, paskiau, turėjom šitą foteliuką, čia mėgamasis. Mėgamasis, čia gal nuotrauk albums kažkoks. Albumas. Astutė su klasės draugu, bet nuotrauks. Ne, ai, žiūrėk, ir dar kažkoks nuotrauks. Astutė antroje klasėje. Jeigu netyčia buvo šeimininks mat ton video ir norėtum tų nuotraukų, tai parašy komentarą, atidausiam nuotraukas. Jo, kon čia turim? Čia turim, kaip pasakant, pietų stalas, man atrodo, ne? Ir saulė gražu dar biškį likėm. Laikrodžios nebėra. Nu, toks pietų pusryčių stalas, gal tiek įvardinčiau. Nu, čia tokį sekciją gal televizoriau pasidėti ar dar kažkam. O čia yra turbūt vaikų kambarys, toks antras mėgamasis. Nu ir tuo pačiu drabužių spinta. Fū, nu davo kaplonks atsidarė. Biški kvapėlis pagerėjai. Tai jo, sakau, veins žiaurė geras dalyks tam kambarį. Tai yra plastikins longs. Wow, čia tai yra... Čia iš kartų, sakau, 500 eurų būtų pabrangiai. Čia, kom gali pasakyti, lubas visai irgi neblogas dar. Kom turėm drabužių spinto, čia visai neblogas, piešinys gražus. Spinta tuščia. O tai ką, supratys, spinta tuščia, o drabužiai visi čia. Nereikėjo tie padaryti... Arba... Žiūrėkit, naujus šukas dar tebė, ar už eurą 50. Naujus šukas, bet biški prišukautas jau. Šiaip neradau nei vienos alkoholios butelkas. Tu čia galoniai net negerdau. Bet negali negerti ir tokį betvarkį turėti, turi gerti. Pažiūrėm dar, kas gerai į stalčius. Kas gerai ir čia prie pietų stalo. O, pultėlis. O, princesių kortas. O čia spėjau, alijas mėgsdavau pažaisti. Alijas. Oi, čia mokiniams pažymėjams dar kažkino. Gal nerodysim. Oi, čia ir dar čia nuotrauk visokių. Jo, papa. Kudė šitos nuotrauks įpalikti. Kon turėjom virtuvinį dar gerą. Gal indų? Nu jo, yra peilių šitą visokių. O. Yra indaujos biškėlį. Indų tokių pusiau praplautų. O, čia sausų pusryčių dar ir pasirodo. Prašau, sausį pusrytėlį. Tai jo, šiaip ir penkts aukštas, visai neblogs vaizdėlis, prolongas, sakyčiau. Šitą kėjimsą pačiu. Tai kokiai pamastymą, bičiulė. Aš aišku, čia pats planų gyventi neturėjau. Bet ko darom, sūnau? Ar bandom sutvarkyti? Ir išnuomuoti galbūt, ar tiesiog išmetam šiukšlis ir bandom brungio parduoti. Jeigu iškart parduotumėm, galėtumėm paimti biškį geresnį. O paskiau, jeigu dar geresnį pardavos, gali paimti dar geresnį. Gali būti būtų perikupas. Ko jūs galvojat? Ar apsimo kažko daryti už to būtų? O žiūrėk, televizorių radau. Žiūrėk, vaikščiui, žiūrėk, teliks ir paslėpti šitą kažkoks. Pažiūrėkti iš to šriftą Philips, koks senom čia televizorius. Made in Italy. Nu pasirodyk, kaip čia atrodo.
Rodik, pasirodik, kaip čia atrodo. O, čia antikvars. Čia antikvars visiškas tas Philipsas. Yes. Nu, ton Philipsą reik vežti numus, man atrodo, visai neblogs teliks. Tai jo, šiaip končiai reikėtų iš tikrųjų padaryti. Tai čia reikėtų padaryti pertvarą, kad paslėpti ton toletų su dušu. Bet ta pertvarą čia dabar nelabai telpti, jaučiu. Nes tas tūliks... Nu... Sunkia. Trūks biškveitas. Šiaip reikėtų ton biškį patraukti šoną, bet kad čia ir betonas. Čia ir betonas eina, ar būna reikia išgriauti ir tada biškį čia toliau padaryti iš gipsą. Ir tada ten gali jau visko nešvinguriauti. Tolet kito vieto padaryti gali. Gali duš kabinkį atidėti. Gali kažkon tada išvinguriauti. Tai į kon jūs galvojat, parašykite komentarus, kon darom čia su tavo... Su tavo būtų. Gal reik studiją pasidaryti. Galėčiau atvaryti, pastriminti. Nu nežinau, reiks pagalvoti. Bet esmė tokį, kad vasarį 28 ir židuką. Tai jo, tuoik trumpą apžvalgėlį. Parašykite apačio komentarus, kon galvojat, kad aš turėčiau padaryti su šitą visą nesąmonį. O mes susitiksim už savaitę ar už dviejų. Iki.